žinot, kai vyksta tarnavimas ir visi ieškom Dievo, tai ir žodis visų skamba tas pats. Laimutė pradėjo nuo žodžio, sako, artinkimės. Paskutinė giesmė, kurią giedojame, irgi labai graži, tikrai. Ir čia apie tai ir kalbėsiu. Ja. Hebrajams 7 skyrius, pagrindinis skyrius Hebrajams laiške ir nuo 11 iki 19 eilutės. Jeigu tobulumas būtų buvęs pasiekiamas per levitų kunigystę, o tauta jos pagrindu būtų gavusi įstatymą, tai kam dar būtų reikėję iškilti kitam kunigų Melchizedeko tvarka ir nesivadinti kunigų Arono tvarka? Juk besikeičiant kunigystėje būtinai keičiasi ir įstatymas. O tas, apie kurį tai sakoma, priklausė kitai giminiai, iš kurios niekas netarnavo prie aukuro. Juk aišku, kad mūsų viešpats kilo iš Judo giminės, apie kurios kunigystė Mozė nieko nėra kalbėjęs. Tai dar labiau paaiškėja, kai iškyla kitas kunigas panašus į Melchizedeką. Tapęs kunigų ne kuniško įstatymo įsakymo, bet nesibaigiančio gyvenimo jėga. Juk jis liudija, tu esi kunigas per amžius Melchizedeko tvarka. Šitaip dėl savo silpnumo ir bergždumo atšaukiamas ankstesnis įsakymas. Įstatymas juk nieko nepadarė tobulo ir vedama tvirtesnė viltis, kurią priartėjame prie Dievo. Žinot, kiekvienas tekstas turi tą tokią kertinę eilutę, ar ne taip? Šito teksto kertinė eilutė yra paskutiniai žodžiai. Paskutiniai žodžiai, kurie sako taip. Įvedama tvirtesnė viltis, kurią priartėjame prie Dievo. Tai yra viso šito teksto, kurį šiandien žiūrėsime, pagrindinė mintis. Ir, žinot, Dievo troškimas žmonėms visada buvo ir yra ir bus, kad jie ateitų pas viešpatį. O troškimas tikintiesiems, kad jie būtų dar arčiau Dievo. Artintųsi prie Dievo. Ir tas pastebėjimas, mes skaitėm šiandien 26 psalmę, ne? Bet 27, pavyzdžiui, daugelį psalmių ir patarlėse mes skaitom tokius žodžius, sako, ieškokite mano veido, 27 psalmė, 8 eilutė. Mano širdis tavo atsakė, tavo veido viešpatį aš ieškosiu. Taigi visada mūsų viešpats, jisai kviečia mus į savo artumą, jisai kviečia mus artėti prie jo. Ir žinot, artinimasis prie Dievo yra krikščionybės esmė. Atėjimas pas viešpatį yra krikščionybės esmė. Mano pastorius, aš esu ne vieną kartą mokinęs, kalbėjęs, tiksliau sakant, bažnyčioje ir Biblijos studijose, kad nesvarbu, kokiam tu esi dabar laike, nesvarbu, ką tu padarai gero ar blogo, visada ateik pas viešpatį, visada ateik į bažnyčią, visada ateik prie Dievo žodžio, visada ateik į tą vietą, kur kalbama apie Dievą. Nes tai yra krikščionybės esmė. Ir žinau, galima išskirti galbūt 2 kategorijas krikščionių arba 2 kategorijas tikinčiųjų šitame gyvenime. Viena kategorija, jinai sako taip, kai kurie krikščionys sako, Jėzų Kristų žiūri tik kaip išganimo ir asmeninės laimės priemonę. Jie tiki, kad yra išgelbėti ir yra pakankamai patenkinti savo aplinkybėmis, jie laiko savo gyvenimą sėkmingu. Tikrai ne vieną sutinku ir tenka bendrauti su nemažai žmonių. Ir jeigu viešpats neatsakė kažkokį poreikį arba nepadarė kažkokio stebuklo, tai jau žmonės tikintieji laiko tai nesėkmę. Bet iš tikrųjų pagrindinė esmė yra mūsų gyvenimo su Dievu, artėjimas prie Dievo, buvimas su juo, atėjimas į jo akivaizdą. Ir antra kategorija, ir kai tie žmonės, jie ieško laimės, saugumo, jie randa Jėzuje Kristuje, yra labai to patenkinti ir sako, gyvenimas mano nusisekė. Ir atvirkščiai, žiūrėkit, skaitau dabar pranašą Jeremiją, tai jo gyvenimas buvo nepavydėtinas. Jisai sako tokius dalykus, sako, viešpatė, ką jisai pasako, kokį žodį be pasako, tauta tai buvo nusigręžusi nuo Dievo.
tiesiog niekino Dievo, tiesiog, žodžiu, pranašai rėmė, tai muždavo, tai lasdom, tai išiekštau kokį įdėdavo. Žodžiu, jis pastovi žmogus, pranašas kentėdavo. Ir vienu metu jisai sako tokį dalyką, sako, Viešpatie, kamgi man tos dalykus kalbėti, kai mane čia taip lupa ir lupa ir lupa. Ir paskui iš karto atsakymas eina iš jo širdies, o atsakymas yra toks, sako, aš negaliu, kažkas mano viduje, jisai šaukia kalbėti apie Dievą, kalbėti tiesą, kalbėti tai, kas yra šventa, tai, kas yra Dievo širdį. Ir šitas pranašas labai daug kentėjo ir galima sakyti, koks čia tas gyvenimas, taip norėtųsi, kad viskas būtų gerai, ar ne, kad, prisimenu, kai mano pastorius kažkada pamokslavo, sako, žinai, kad būtų sąskaitoj pinigų, kad aš būčiau sveikas, kad viskas aplinkui būtų gerai, visi mane mylėtų, gerbtų ir taip toliau. Bet yra kita kategorija žmonių, krikščionių, kurie savo gyvenimą laiko nuolatiniu ir augančiu santykiu su Dievu, studijuojant jo žodį ir jam paklūstant. Kitais žodžiais tariant, jie ieško ko? Dievo valios. Viešpatie, kokia yra tavo valia mano gyvenime? Ką tu norėtum, kad aš dėl tavęs padaryčiau? Prisiminkim pranašą Joną. Jis ieškojo Viešpatės ir Viešpats jam sako, siunčiu tave į Ninevę. Aš vakar žiūrėjau toks paveiksliukas, reiškia, ar Facebook'e, ar kur ten buvo. Žinot, mes kažką tai, jeigu paspaudžiam, tai paskui mums meta tas ikonėlės. Tai ten yra taip, parodyta, kur yra Taršišas, kur yra Ninevė, kur yra, reiškia, ta vieta, iš kurios jis turėjo plaukti ir eiti ir plaukti iš pradžių, o paskui jisai apsisuko 180 laipsnių kampu ir eina į kitą pusę visiškai. Bet kadangi tai buvo Dievo valia, tai aišku, jisai laivas sudužo, jis pateko į žuvies pilvą, buvo įspjautas, bet įvykdė tai, ką Viešpats buvo numatęs. Bet tas požiūris į gyvenimą, toks požiūris, kai žmogus jis paklūsta Dievo valiai, kai žmogus jisai sako, ne mano valia, o tavo Viešpatie valia, kaip Jėzus sakė, ne mano valia, bet tavo valia tebūna, toks požiūris visada yra brandesnis. Taigi krikščioniško gyvenimo raktas yra artėjimas prie Viešpatės, artėjimas prie Dievo. Ir būtent šitas tekstas apie tai ir kalba. Ir mes jį pasižiūrėsim, nes, žinot, visas laiškas Hebrajams, jis yra parašytas Hebrajams. Ir būtent tokiem žmonėm, kurie labai panašus riešiai gyvena, kurie visko pertekia, visko turi, reiškia viską žino, viskas su jais yra gerai. Bet vienintelio dalyko, ko jam trūksta, tai trūksta Viešpaties, trūksta amžinybės, nes šiandien, tiksliau vakar buvo labai didelė audra, aš jau senai tokios audros nemačiau, medžiai išvartyti. Mūsų langas buvo atidarytas terasos, galvoju, kad langus išneš. Ta prasme, kad buvo taip, toks didelis, net vienas šiandien postą įdėjo ryšietis, kad didžiojo riešiai kažkoks net viesulas buvo ir jis nufilmavęs ten. Tai tas gyvenimas šiaip yra trapus labai. Tikrai, kas žiūri šiandien ir galbūt jūs netikite Dievu, bet tas gyvenimas, noriu pasakyti, yra trapus. Šiandien žmogus yra, rytoj žmogaus nėra. Ir žinot, bet kokiu atveju, net žmogus, kai neigia, kad Dievo nėra, jis vis tiek susitiks su juo. Neišvengiama tiesa, neišvengiama. Ir geriau eiti pas Viešpatį, kai jisai šaukia. Žinot, tenka kitą savaitę, važiuosiu į kalėjimą tarnauti. Tai kai nuvažiuoju į kalėjimą, kai nuvažiuoju į tokias vietas, kur atrodo, pati baisiausia vieta, pati sunkiausia vieta, Dievas labai arti. Dievas iš tikrųjų labai arti. Tų, kurie kenčia, tų, kurie nusidėja, tų, kurie patiria visokius spaudimus, patiria visokius skausmus. Ir čia yra esmė krikščionybės, kad artinimasis pas Dievą, ėjimas pas Viešpatį yra pats svarbiausias dalykas mūsų gyvenime. Tai yra pagrindinis Evangelijos tikslas, kad tikintis žmogus būtų kuo arčiau Viešpatės. Efeziečiams laiške tas pats apaštalas Paulius jis kalba štai tokius žodžius. Mes paskaitysim į tą vietą, jinai žinoma jums yra 3 skyrius 17-19 eilutės.
Gal galima šviesą man įjungti biškį tamsoką. Ačiū. Sako, kad Kristus per tikėjimą gyventų jūsų širdise ir jūs įsišaknyję ir įsitvirtinę meilėje galėtumėte suvokti kartu su visais šventaisiais, koks yra plotis ir ilgis, ir gylis ir aukštis, ir pažinti Kristaus meilę, kuri pranoksta pažinimą, kad būtumėte pripildyti visos Dievo pilnatvės. Taigi, apaštalas Paulius laiške Hebrajams jisai kviečia žydus ateiti pas Kristų. Ir žinot, kai tu esi kažkame, ta prasme, sakysim, aš buvau katalikas, gal man taip nebuvo sunku pasitraukti iš tos sistemos, pasitraukti nuo tų dalykų, nes aš nebuvau taip giliai, reiškia, įsigilinęs ir tarnavau ten stipriai kažkaip bažnyčiai, dar kažkokius dalykus dariau. Bet žydams tai buvo labai sunkus dalykas. Kodėl? Todėl, kad jie nuo pat mažumės mokino, kad įstatymas yra šventas, kad įstatymas yra geras, kad įstatymas atėjo iš Dievo. Ir dabar apaštalas jisai ragina, sako, 11 eilutės jisai sako, jeigu tobulumas būtų pasiekęs per Levitų kunigystę, o tauta jos pagrindų buvo gavusi įstatymą, tai kam dar būtų reikėję iškilti kitam kunigui Melchizedeko tvarka ir nesivadinti kunigu Arono tvarka. Ir čia visada tas klausimas yra, kai paklausi žmogaus, ar tu tiki Dievu, tu jo aišku, tu čia net kalbos nėra, o koks tavo Dievo vardas? Geras klausimas, ar ne taip? Koks tavo Dievo vardas? Kokį tu Dievą tiki? Ar tu galėtum man apie jį papasakoti? Ar tu galėtum mane su juo supažindinti? Ir žinot, kai žmonės jie gyvena religiniai sistemoje, būtent skaitydamas Hebrajams laišką, kažkaip tai man tas, aišku, čia visų pirma Hebrajams rašo, bet rašo taip pat ir apie mane, kai aš buvau tas religingas žmogus, kai aš žinojau, kad yra Dievas, aš žinojau, kad yra įstatymai, aš žinojau, kad yra 10 Dievo įstatymų, aš žinojau tam tikrus dalykus ir taip pat mane mokė tų dalykų, kad jeigu aš tuos dalykus įvykdysiu, eisiu pas Dievą, įvykdysiu tuos dalykus, aš gausiu atpirkimą. Deja tiesa yra visiškai kitokia. Teisusis, sako, gyvens tikėjimu. Teisusis gyvens tikėdamas, kad Jėzus Kristus numirė už kiekvieną iš mūsų ir atidavė save, kad mūsų nuodėmės ir kaltės būtų nuplautos. Todėl 11 eilutės taip gražiai sako, jeigu tobulumas būtų pasiektas per ką? Per Levitų kunigystę, per įstatymą. Jeigu tobulumas būtų, kas tas tobulumas? Gyvenimas su Dievu. Pilnas žmogus tikėjimo, gyvenimas su Dievu. Gyvenimas jo artume, gyvenimas jo valioje, tai yra labai svarbu. Arono kunigystė arba Levitų kunigystė niekada negalėjo žmogaus atvesti pas Dievą. Tarp jų visada buvo barjeras ir aš prisimenu savo tikėjimo kelią. Kai man buvo bloga, aš taip buvau mokinamas, aš ateidavau į bažnyčią, atgailaudavau, prieidavau komunijos, 2 dienom man būdavo gerai. Ir po to vėl krisdavau. Ir čia yra religija. Broliai sesės, čia yra religija. Ir mes turim kalbėti apie tai, nebijoti apie tai kalbėti. Nes gyvas tikėjimas su Dievu, ir prisimenu, kai nuvažiavau į Jeruzalę, būdamas tikintis krikščionis, pažinęs Dievą, tokia mintis įdiegta ir toks mokymas galbūt buvo mano mąstyme, mano širdyje, kad va dabar tikrai nuvažiavęs nuskridęs į Jeruzalę susitiksiu su viešpačiu. Vaikšto aš po tą Jeruzalę, nieko aš ten nieko neišgyvenu, galvoju, kur tas Dievas ir jis pasislėpė. Nejaugi čia man reikės psalmę Dovydo cituoti, tą pačią 27, sako, Dieve, kodėl tu slėpiesi? Bet prisimenat tą moterį, kur viešpats sutiko prie šulinio ir kokia ten buvo situacija. Jie kalbasi, sako, jeigu tu žinotum, su kuo tu kalbi, sako, tu kitaip mąstytum apie gyvenimą. Sako, aš esu viešpas, sako, ta moteris sako, mes laukiame Mesijo. Ir va čia buvo problema. Jie laukė Mesijo, jisai atėjo pas juos ir jie jo nepažino. Dievas yra taip arti, jisai melžiasi, sako, neužkietinkite savo širdžių, kai jis sako, stoviu šalia jūsų, beldžiu jūsų duris. Atidarykite savo duris, širdies duris, ne namų
namų pato. Iš pradžių širdies durys. Sako, atidarykite. Žmonės neatidaro. Žmonės sako, to Dievo nėra. Arba jeigu jisai yra, tai aš vėliau su juo susitiksiu, vėliau susitvarkysiu su juo reikalus. Mes tokie, žmonės tokie, yra įdomus. Reiškia, susitvarkysiu reikalus savo metu, tada, kai man reikės, tada, kai tas laikas ateis ir taip toliau. Ne, laikas yra šiandien. Dievo žodis labai aiškiai mums sako, laikas yra šiandien. Taigi, tarp jų visada buvo barjeras. Arono kunigystė, įstatymas, tarp jų visada buvo barjeras. Prisimenat, kai Jėzus buvo nukryžiuotas, kai jisai ant kryžiaus mirė, kas atsitiko tą akimirką? Plyšo kas? Uždanga. Ką simbolizuoja šventų švenčiausius? Ką simbolizuoja uždanga? Uždanga simbolizuoja naują sandorą. Uždanga simbolizuoja senų dalykų pasitraukimą ir ateimą naujiems dalykams. Būtent apie tai šitas mūsų tekstas. Uždangos nebuvo galima nuimti, nes nuodėmė nebuvo iki galo išpirkta. Ir kai aš susitinku su Dievu, su gyvuoju Dievu, aš suprantu, kad mano kaltės, mano nuodėmės atleistos, nes žmogus kas yra atgaila? Žmogus gailėsi dėl to, ką jisai darė savo gyvenime. Žmogus gailėsi dėl to, ką jisai blogo padarė šitame gyvenime. Jisai susitinka su Dievu, su šventu Dievu ir jisai supranta, koks yra nuodėmingas. Aš toks buvau. Supratau, kad jeigu mirčiau tuo metu, 26 metai man buvo, einu į pragarą. Ir tai buvo siaubinga žinia iš vienos pusės. Iš kitos pusės tai buvo geroji naujiena. Aleliuja. Nes aš pažinau Dievą. Jisai visada buvo pasirodo šalia. Bet matot, visada yra toks dalykas, kad visada yra dvi pusės. Jeigu norim bendrauti su kažkuo, jis man neskambina. Arba jis su manim nesusitinka. O tu? O tu? Sūnau, kodėl tu man nepaskambini? Man atsakau, aš tau skambinu, bet ir tu man paskambini. Draugas ten kitas. Sakau, tai visada yra dvi pusės. Bendravimas su Dievu yra lygiai tas pats. Jisai stovi šalia. Jisai, žiūrėk, kiekvieną kartą, kai mes ieškom jo, mes visada jį atrasim. Jis duodasi atrandamas. Per Jėzų Kristų jis duodasi atrandamas. Ir šiandien, to laiko nėra daug, bet pasistengsiu jums tai parodyti būtent per Hebrajams 7 skyrių. Tačiau Mesijas buvo kunigas Melchizedeko tvarka. Va čia buvo tas paradoksas. Žinot, mes praeitą kartą kalbėjom apie tai, kas yra Melchizedekas. Prisimenat. Melchizedekas yra tas, kuris atėjo atrodo iš niekur. Nieko mes apie jį daug nežinom ir taip toliau. Jėzus irgi atėjo, galima sakyti, iš niekur. Amen. Iš niekur kuria prasme? Jisai gimė iš mergelės Marijos. Taip? Įsikūnimas įvyko. Bet Tėvas jo danguje. Žmonės jo nepažino, todėl kad gyveno, giminės net jo nepažino. Sako, kas tu toks esi? Taigi mes žinom, kad tu esi Juozapo sūnus. Bet tas, kuris ieškojo viešpatį, žiūrėkit, tie, kurie artinosi prie Dievo, tie pažino jį. Ta moteris, kuri prie šulinio buvo, sako, mes laukiame Mesijo. Bet Jėzus ką jis sako, artinasi laikas, kai jūs garbinsite, nes buvo koks paprotys. Paprotys buvo toks, kad tu nueini į tam tikrą vietą, šituo atveju būdavo Jeruzalė, tu nueiti į šventyklą, atnešti Dievui auką mažiausiai vieną kartą, šiaip iki 3 kartų per metus vyrai eidavo, bet mažiausiai vieną kartą tu turėjai ateiti per Paschą, atnešti Dievui auką ir sudalyvauti, reiškia, Paschą. Tai va, jie taip elgdavosi. Kas yra religija? Religija tau nurodo tam tikrus dalykus. Kaip tau reikia elgtis ir taip toliau, A, B, C, D, F ir taip toliau. Kas yra tikėjimas? Gyvenimas su Dievu. Gyvenimas su viešpačiu. Tai yra visiškai kitoks gyvenimas. Ir jisai sako, taigi garbinsite Dievą. Sako, ne ten, ne Jeruzalėj, ne šventykloj, bet garbinsite Dievą dvasioje ir tiesoje. Ką tai reiškia? Kad aš galiu pagarbinti čia viešpatį, važiuosiu namo mašina, pagėdosiu jam, pagarbinsiu ten. Ir žinot, kai vaikščiau po tą Jeruzalę, nebaigiau to pasakojimo. Kur tas Dievas? Išeina, meldžiasi, visi tokie patenkinti, aš vienas liūdnas to Jeruzalėj. Ir paskui prisimeniau tą istoriją, kur sako, jūs garbinsite Dievą dvasioje ir tiesoje. Nes Dievas yra dvasia.
Ar yra Dievą kas nors tėvą matęs? Nė vienas. Bet matė jo įsikūnijusių sūnų, Jėzų Kristų. Ir sako, garbinsite jį dvasioje ir tiesoje. Taigi mums reikia savo dvasia ieškoti jo ir aišku ieškoti jo tiesoje. Kur mes jį galime rasti? Ant kurio kalno mes galim? Didžioji riešiai ar mažoji riešiai mes jį galime? Mes jį galim rasti dvasioje, broliai sesės, ir tiesoje. Taigi, Mesijas buvo kunigas Melchizedeko tvarka. Jis vienintelis galėjo tą uždangą patraukti. Nes už tos uždangos stovėjo Dievas tėvas, kuris laukia savo vaikų, kuris laukia atpirktų žmonių, kuris laukia tų, kurie ieško jo veidą. Jis prisėmė mūsų nuodėmes, o levitų aukos tik simboliškai numatė atpirkimą. Koks dalykas visada vykdavo? Vykdavo tai, kad žmonės ateidavo, nusižengdavo tam tikram įstatymo daliai, atnešdavo auką, kunigas paukodavo tą auką, nuodėmės buvo atleidžiamas. Iki kito karto. Iki pirmadienio ar antradienio. Jo? Ta prasme, kad ir taip visą laiką vyko. Kągi šitas padarė, kągi mūsų viešpats padarė. Juk besikeičiant kunigystei, būtinai keičiasi ir įstatymas, ir mes toj prieisim. Kągi mūsų viešpats padarė? Jis atidavė tobulą auką, jam nereikėjo aukoti, ta prasme už save aukoti, kadangi buvo pats nenusidėjęs. Jis atidavė tobulą auką, kurie atpirko visas mūsų kaltes ir visas mūsų nuodėmes. Ir kiekvienas, kuris artinasi prie viešpaties, jisai būtinai sutiks jį. Jis būtinai jį sutiks, nes viešpats yra arti, sako žodis. Rami. Sako, lūpomis išpažinsite ir širdimi tikėsite ir pažinsite viešpatį, savo Dievą, savo gelbėtoją. Nepaisant daugybės pranašysčių apie Mesiją ir naująją tvarką, žiūrėkit, 300 pranašysčių buvo apie Jėzų, apie Mesiją, kuris ateis ir kai jisai atėjo, vis tiek ir nepažino. Todėl, kad gyveno kūnu, todėl, kad gyveno pagal įstatymą, todėl, kad gyveno pagal raidę. Ir įstatymas nėra blogas, pats įstatymas buvo geras, mes Biblijos studijose apie tai kalbėjom ir aš kartais stebiuosi, kad viešpats davė hebrajams pastudijuoti laišką, bet ir korintiečiams, kadangi viskas taip susipina gražiai ir taip toliau. Taigi jisai mūsų viešpats numatė atpirkimą per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Ir dabar pagalvokim tokį dalyką. Žydas buvo mokomas visą gyvenimą, kad įstatymas yra geras. Kad per įstatymą mes ateiname pas Dievą ir taip toliau, ir taip toliau. Tačiau, kai Dievas prisiartindavo prie jų, prisimenate Sinajaus kalno, kas ten buvo, kalnas dundėjo visas. Ką jie pasakė šitam Mozei? Sako, tu eik, mums baisu. O kodėl Mozė ėjo? Todėl, kad jis gyveno su Dievu. Todėl, kad jis pažinojo Dievą. Jis pažinojo gyvąjį Dievą. Jis pažinojo tą, kuris sutvėrė šitą pasaulį, tą, kuris sukūrė viską, tą, kuris sukūrė žmogų. Ir taip toliau. Sako, tu eik. Sako, mums yra baisu. Nu, okei, Dievas sako, tada nesiartinkite prie kalno, nei jūsų ten gyvūnai, nei gyvuliai, nei jūs neikit, nes mirsite. Nes aš esu koks? Aš esu šventas. Pagalvokim apie Dievo tarnus. Dovydas, Mozė, Abraomas. Visi, Dovydas buvo žmogžudys, Mozė taip pat. Abraomas išdavė savo žmoną. Ot kokie Dievo tarnai. Bet Dievas geras, Dievas mylintis, jis atleidžia kaltes ir nuodėmes. Nepriklausomai nuo to, ką žmogus yra padaręs. Ir labai tai yra nuostabu žmonėms, kai tu sakai, tarnauju kalėjime, sako, tu ką tu ten darai? Tai sakau, liudiju, ten mano broliai mano ten susirenka. Kas ten per broliai 12 metų sėdi? Bet aš sakau, jiems kaltės atleistos, jiems nuodėmės atleistos, jeigu jie iš tikrųjų tiki. Taigi žydai, hebrajai, ką jie turėjo įstatymą, jie laikėsi to įstatymą. Ir dabar štai ateina Jėzus Kristus, kuris numiršta už juos ir vaikšto apaštalas Paulius, ar vaikšto apaštalai, 12 apaštalų. Ir jie sako, klausykit, atėjo naujas laikas, atėjo visai kitas gyvenimas, atėjo naujas gyvenimas, atėjo šitą sandorą, kuri buvo su Dievu per įstatymą, jos jau nebėra. Nes mūsų viešpats Jėzus Kristus ją, ką padarė? Išpildė. Jisai pilnai ją išpildė.
Jie žiūrėjo ir galvojo, tu įsivaizduok, tu 40 ten ar 50 metų gyveni tam tikrais dalykais ir tavo ateina tokius dalykus pradeda pasakoti. Kaip tavo atrodo? Ar tu, aišku, Dievas gali labai stipriai prisiliesti ir kadangi aš nebuvau taip labai jau susijęs su religija, man buvo labai lengva išeiti iš tų dalykų ir Dievas parodė tuos kelius ir ačiū Dievui. Bet žmogui, kuris yra religingas, kuris laikosi tam tikrų dalykų, jam yra be galo sunku. Tai kad jam, ne tik tai, kad širdyje, bet ir jo galvoje, jo mąstymuose, va taip turi būti, va taip Dievas yra pasakęs. Štai kodėl, žiūrėkit, kai kuriems yra taip, sako, Dievas kada Naujajame testamente pasakęs, mylėk Dievą ir mylėk artimą. Ir tada klausimas yra toks, tai ką, nebereikia kitų dalykų laikytis? Tikėjimų reikia. Tikėjimų reikia. Pabandyk pagal raidę tai padaryti. Tai yra labai sunku, taip sakyčiau, net neįmanoma. Kodėl? Todėl, kad Dievas yra gyvas. Todėl, kad pats Dievas, kam jisai nužengė į šitą žemę? Tam, kad padėtų mums priartėti prie viešpatės, prie savo tėvo. Būti su juo, artintis prie jo ir visą amžinybę praleisti su juo. Štai kodėl uždanga plyšo, štai kodėl atėjo naujoji sandora vietoj senosios sandoros. Taigi, autorius šitame 11-19 eilutėse jisai atskleidžia senosios kunigystės netobulumus ir naujosios tobulumą. Prisimenat, mes praeitą kartą kalbėjom apie Melchizedeką, kad Jėzus Kristus yra ne tik tai karalius, bet ir kunigas. Ne tik tai kunigas, bet ir karalius. Tai jisai ne tik, kad patarnauja mums, būdamas kunigu, užtaria mus ir taip toliau, bet jisai karaliaus mus, tūkstantmetę karalystę, jisai sėdi Dievo tėvo dešinėje, jisai užtaria mus. Taigi Izraeliui buvo per šitas pranašystės pasakyta, Izraelis, tas, kas ieškojo Dievo, tas, kas skaitė šventą raštą, jie tikrai žinojo bent jau pažodžiui, kad Mesijas turi ateiti. Bent jau žinojo tikrai, kad bus aukštesnė kunigystė ir kad jo kunigas bus Mesijas. Ir įsivaizduok, šitas Mesijas ateina. Kaip ir man po Jeruzalę vaikščiau, tai kurgi tas Jėzus, kur jį padėti, kur jis yra? Viešpatie, kur tu esi? Sako, aš esu dvasioje ir tiesoje. Aš esu, garbinsite mane dvasioje ir tiesoje. Ieškosi mane dvasioje, ieškosi savo dvasioje, tu visada mane surasi, tu visada mane sutiksi. Kas yra tobulumas? O čia vienas iš 11 eilutės pirmų žodžių kalba apie žodis tobulumas. Biblijos žodis tobulas dažnai vartojamas kaip žodis subrendęs arba visapusiškas ir pilnas. Visų pirma, jis vartojamas kalbant apie krikščionybės tikslą ir užduotį. O kokia tai yra? Užduotis ir tikslas - artėti prie viešpatės. Štai kodėl visada kviečiu ir raginu. Dievas žino viską apie tave ir mane. Ateik į jo akivaizdą vis tiek. Taip. Ką tu nuslėpsi? Kai nusidėjo Adomas ir Ieva, jisai davė 3 šansus. Ta prasme, sako, kur tu? Jisgi žinojo kur. Gal tu nuodėmę padarei? Gal tu kažką tai padarei? Adomas tarp lapų sėdi, visi kandės. Viešpatis kviečia tave ir mane į savo artumą. Jis kviečia tave. Jisai nori bendrauti su tavimi ir manim. Jis nori, kad mes pažinę jį paklaustumėm Viešpatę, o kokia yra tavo ir mano, tiksliau, kokia yra tavo valia mano gyvenime. Jeigu jisai sako statyti bažnyčią, reiškia, reikia statyti bažnyčią. Jeigu jisai kviečia aukoti, reiškia taip ir daryti. Nes tas gyvenimas jis labai greitai praeina. Ir ką mes atsiminsime? Nes būtent ir atsiminsime gyvendami su Dievu tuos viešpatės prisilietimus prie mus. Kai viešpats buvo arti, kai viešpats kalbėjo mums, kai viešpats guodė mus, kai viešpats stiprino mus. Galbūt viešpats barė mus, bet visada tai buvo daroma su meile. Įstatymas negalėjo padaryti žmonių tobulų ir negalėjo atvesti žmonių prie Dievo. Jis tik tai momentiškai, kaip mano atveju buvo, atleido kaltes, nuplovė nuodėmes ir taip toliau. Bet reikėjo skaityti šventą raštą. O šventą raštą tuo metu, kai aš tikėjau, praktiškai net gaut buvo sunku.
jo nebuvo. Ir ačiū Dievui, kad jis yra, kad mes galim laisvai jį skaityti. Taigi senosios sandoros aukos tik uždengė nuodėmę, bet negalėjo jos pašalinti. Tai buvo tam tikro lygio atleidimas, kaip sako vienas autorius, bet jis niekada nebuvo visapusiškas. Nuolatinis atleidimas, nuolatinė prieiga prie Dievo gali būti suteikta tik per Jėzų Kristų naujoje sandoroje ir per naująją kunigystę. 10 skyriui Hebrajams 1-2 eilutė pasakyta, kadangi įstatymas turi tik tai būsimųjų gėrybių šešėlį, o ne patį dalykų vaizdą, jis niekada negali tomis pačiomis aukomis, kurios kasmet vis aukojamos ir aukojamos, ištobulinti tų, kurie atmes. Matot, kaip gražiai tai, ką mes kalbam visą laiką. Argi tos aukos nesiliautų, jeigu aukotojai vieną kartą valyti daugiau nebejaustų sąžinėje nuodėmių? Ką aš jaučiu sąžinėje savo? Nuodėmės. Kad aš negaliu įvykdyti to įstatymo, kad aš negaliu įvykdyti tai, ko iš manęs reikalauja religija. Suprantat? Bet Dievas, jisai ką padarė, kai atėjo į mano gyvenimą, kai prisiartino prie manęs ir aš pradėjau jo ieškotis, ko viešpatį, tu man reikalingas. Tu man reikalingas, aš pavargau taip gyventi. Naujoji sandora suteikia geresnį visiško atleidimo, išsivadavimo iš kaltės ir ramios sąžinės supratimą. Įdomu tai, kad Jeremijas, tai kurį dabar skaitau, 31 skyrius, bet jeigu pažiūrėt nuo 31 iki 34 eilutės, jisai kalba šitos dalykus. Sako taip. Ateina dienos, kai aš padarysiu su Izraeliu ir Judu ką? Naują sandorą, sako viešpats. Įsivaizduoju, prieš kiek 100 metų jisai tai kalbėjo. Ne tokią sandorą, kokią padariau su jų tėvais, kai paėmęs juos už rankos išvedžiau iš Egipto žemės. Jie sulaužė mano sandorą, nors aš buvau jų valdovas. Štai kokią sandorą aš sudarysiu su Izraelio namais toms dienoms praėjus. Aš įdėsiu savo įstatymą į jų vidų ir įrašysiu jų širdis. Aš būsiu jų Dievas, o jie bus mano tauta. Tada ne vienas nebemokys savo artimo ir nebesakys savo broliui, pažink viešpatį. Jie visi nuo mažiausio iki didžiausio mane pažins. Aš atleisiu jų kaltę ir jų nuodėmės nebeprisiminsiu. Kokia graži pranašystė apie Jėzų. Kokia graži vieta. Pati gražiausia. Tikrai. Aš atleisiu jų kaltę ir jų nuodėmės nebeprisiminsiu. Ir kai aš susitikau viešpatį, atgaidavau prieš jų už visas savo nuodėmes, visas savo gyvenimo nuodėmes. Žinot, jis atleido visas mūsų kaltes ir visas mūsų klaidas ir visas mūsų nuodėmes. Ir mes neturime jausti jokio sąžinės graužimo, kai gyvename su Dievu. Kai mes nuklystame, kai mes karts nuo karto nusižengiam, jisai mums neprimena, žiūrėk, prieš 3 metus tu ir tam buvai dar padaręs. Jis taip niekada mūsų nekaltina, jis niekada to nepasakys, nes jis visų pirma į mus žiūri per Jėzų Kristų, tą asmenį, kuris atidavė save už mus. Ką jisai mato? Jis mato Kristų, jis mato savo sūnų, jis mato, kad per jo kraują mūsų nuodėmės buvo nuplautos jo krauju. Naujoji sandora. O tas, apie kurį tai sakoma, priklausė kitai giminiai, iš kurios niekas netarnavo prie aukuro. Kalbama apie Jėzų Kristų. Įdomu tai, kad Jeremiją, ką pacitavau, autorius cituoja 10 skyriui 16-17 eilutė Hebrajams laiško. Jis sako taip. Štai sandora, kurią aš su jais sudarysiu. Praslinkus anoms dienoms, sako viešpats, aš duosiu savo įstatymus jų širdims ir juos įrašysiu jų mintise. Ir jų nuodėmių bei jų nedorybių daugiau nebeprisiminsiu. Jeigu tave kaltina kažkas, tai Dievas tikrai tai nedaro. Mes turim atpažinti savo priešą. Mes turim atpažinti, kas mus kaltina ir taip toliau. Taip, galbūt nusidėti, bet visada Jonas sako, ateik pas mane, aš nuplausiu tavo kaltes ir atleisiu tavo nuodėmes. Ten, kur yra tikras nuodėmių atleidimas, aukos nebėra būtinos. Ar tu pastebėjai tokį dalyką, kad kai tu nusidedi, nori kažką tai padaryti gero? Aš pastebėjau. Tai man rodo vieną dalyką, aš dar gyvenu pagal įstatymą. Suprantat?
Žmogus gyvena pagal įstatymą. Jam reikia eiti pas viešpatį. Jam reikia eiti. Yra nauja sandora. Mūsų kaltės, mūsų nuodėmės atleistos. Kai buvo paaukota paskutinė auka, mes buvom išlaisvinti iš nuodėmės ir kaltės. Tačiau izraelitai Seno testamento nerimavo, nes jų nuodėmės niekada nebuvo visiškai visam laikui išpirktos. Už juos aukotos aukos tik numatė tobulą auką. Hebrajams 9 skyriui 8-10 eilutė sako tokį dalyką. Šitaip šventoji dvasia nurodo, kad kelias iš šventų švenčiausioje dar nėra atviras, kol tebestovi pirmoji palapinė. Kas ta pirmoji palapinė? Senoji sandora, įstatymas. Ar jis blogas? Jisai geras yra, sako Romiečiams 7 skyriui Paulius. Kuris palapinė, kuri yra dabartinio laikotarpio atvaizdas. Joje aukojamos dovanos ir aukos, kurios negali tobulai apvalyti aukotojo sąžinės. Bet apima kokius dalykus? Tik valgius, gėrimus, įvairius apsiplovimus ir kūnui skirtus potvarkius galiojančius iki atnaujinimo metų. Norisi kažką gero padaryti, kai nusidedi. Taip norisi. Norisi kaltę atpirkti, išpirkti. Neįmanoma tau padaryti ir man. Jėzus atpirko mūsų kaltės, mes turime jo pasitikėti. Taigi jis kalba apie atsinaujinimo metą. Atsinaujinimo metas yra naujosios sandoros metas. Niekas pagal senąją tvarką neturėjo visiškos prieigos prie Dievo. Buvo tik laikinas nuodėmės uždengimas, o ne nuodėmės ar kaltės pašalinimas, kurį numato naujoji sandora. Taigi, jeigu levitų kunigystė negali atvesti mūsų į tobulumą, į tą tobulą bendrystę su Dievu, tai kas gali atvesti? Atsakymas aiškus, Jėzus Kristus, mūsų viešpats, vienintelis, kuris atpirko mus. Ši tiesa buvo svarbi žydų tikintiesiems, kaip užtikrinimas, kad jie dabar yra visiškai saugus Jėzuje Kristuje. Kokį žmogus ieško savo gyvenime? Saugumo, kad viskas bus su manim gerai. Jis laidojo draugus, laidojo pažįstamus, laidojo savo tėvus, nedaug dievė vaikus ar anūkus. Ir jisai susiduria su šitą amžinybės perspektyvą. Jisai supranta, kad vieną dieną ir jisai išeis. Kas su juo atsitinka? Jisai galvoja apie tai. Jisai svarsto apie tai. Ir jis nesijaučia saugus. Bet Jėzuje mes jaučiame saugus. Kodėl? Todėl, kad jis mūsų už rankos perves į savo karalystę. Dieną tokį žiūrėjau, sakiau, Facebookas yra toks dalykas, pažiūri kažką tau primeta. Kur ten autorius gražiai sako, žinot, mes dažnai tą mirtį įsivaizduojam, kad toks baisus čia dalykas bus. Tokia kova bus paskutinė baisi ir taip toliau. O iš tikrųjų, kai žmogus miršta, jį pasitinka Dievas ir angelai. Taip. Įsivaizduok. Aišku, jeigu jūs tikite. Vienintelė, nedidelė problemėlė. Ar jisai tiki Kristų? Taigi ieškojo saugumo. Ir ką apaštalas Hebrajams jis kalba, kokį dalyką sako, jūs nebijokite pasitraukti nuo tos senosios sandoros. Nebijok šiandien, kas žiūrit, pasitraukti nuo religijos, nuo įstatymo. Nebijok šitų dalykų, skaityk šventą raštą, ieškok viešpaties. Jis tavo preikš. Jis tave sustiprins, jis tave paguos. Jis tave sutiks mašinoje, jis tave sutiks vonioje. Jis tave visur sutiks, jis visur esantis. Amen. Amen. Ne tik toj vietoj, kur žmonės ateina į bažnyčią, kurią įsivaizduoja kaip pastatą kažkokį. Garbinsime viešpatį dvasioje ir tiesoje. Senoji kunigystė turėjo savo vietą Dievo plane, bet ji buvo neveiksminga. Ji tik simbolizavo tobulumą. Panašiai ir įstatymas turėjo savo vietą Dievo plane, atstovavo Dievo tiesai ir teisumui. Jeigu nebūtų įstatymo, mes kalbėjom Biblijos studijose, žmogus nepažintų nuodėmės. Kas yra įstatymas? Negalima viršyti greičio, kai tu važiuoji. Kai aš tik tai viršiju greitį, mane iš karto nufotkina bauda. Viešpatie, kaip čia gyventi šitą žemę? Manim sako, gyvenk su manim. Aš apmokėjau visas tavo kaltes, visas tavo skolas ir taip toliau. Taigi žmonių įstatymas, jis reikalavo tobulumo, tai įstatymas reikalavo tobulumo, bet aš bandžiau taip gyventi, man pavyko 3 mėnesius.
Daugiau neturėjau jėgų. Tada iš viso širdies šaukiausi Viešpatę. Sakau, Viešpatė, kaip tas nuodėmes atsikratyti, kaip gyventi man ne pagal įstatymą, ne pagal raidę, o kaip man gyventi tikėjimu. Ir štai jisai taip ir sako, tikėk manimi, tikėk, kad aš atleidau tavo kaltes visas, tavo nuodėmes. Žydams būtent apie tai ir kalba. Sako, o tas, apie kurį tai sakoma, priklausė kitai giminiai, iš kurios niekas netarnavo prie auko. Kas tas Jėzus, iš kur jisai, laukiam to Mesijo. O čia kažkoks Juozapo sūnus eina ir sako apie save, kalba, kad jis yra Mesijas, kad jis yra gelbėtas. Kaip taip gali būti? Mesgi pažįstam šitą giminę, kokios čia nesąmonės. Bet tas, kas ieškojo, žiūrėkit, jis nusilenkė, ateina šimtininkas, sako, ar tu galėtum išgydyti mano tarną? Ateina kiti sinagogos, ten vyresnieji ir taip toliau. Jie meta nuo savęs tuos titulus. Jie sako, tu esi viešpats, mes lenkiamės prieš tave, nes mes pažįstam, nes mes ieškom tavęs. Ir mes suradom tave. Prisimenat, kaip viešpats rinko apaštalus nuo savo mokinius. Kai jisai sako, ateikite ir pažiūrėkite. Ateikite, pažiūrėkite. Mes radom Mesiją, jie šaukė Petrui. Ką Mesija negali būti? Mes visi jo ieškom, tikrai radom Mesiją. Bet jis nebijojo, jisai eina, jisai žiūri ir tikrai jisai sutinka jį. Ir kai viešpats jį pakviečia valtyje, sako, klausyk, sako, tu žvejosi dabar nebe žuvį, o žmonės. Ką jisai atsako? O tas įdomus jo atsakymas. Pasitrauk nuo manęs Viešpatie, nes aš nusidėjėlis. Jisai supranta, kad, žiūrėkit, kas jo mąstyme išaiškėjo? Jo mąstyme nusipiešė visas įstatymas. Todėl, kad jis taip ir mąstė. Aš esu nusidėjėlis, kaip aš turiu Dievui tarnauti. Aš turiu 120 aukų jam atnešti. Žodžiu, viską turiu padaryti, kaip tie visi šventieji ir taip toliau. Kurie tarnauja, kaip tie kunigai šventykloje tarnauja ir taip toliau. Viešpats rodo jam savo valią. Po tam tikro laiko Petras jau, nu gerai, aš sutinku. Tai yra branda. Tai yra branda, jisai nori Viešpatės valią vykdyti. Jisai nori daryti tai, ką Viešpats kviečia jį daryti. Galima visą gyvenimą ieškoti laimės, ieškoti jaukumo, ieškoti saugumo ir taip toliau ir taip toliau. Aš kartais Dievo klausiu, sakau, Viešpatė, kas čia per gyvenimas? Vien kovos ir kovos. Kiek čia galima kovoti? O jis man ir sako, iki galo gyvenimo. Ir graudu, ir ne. Ne taip. Bet dabar žiūrėkit, labai svarbus momentas. Kunigystės pakeitimas reiškia įstatymo pakeitimą. Ir kai kurie žmonės sako, įstatymas nebegalioja, nieko nebegalioja. Ir taip, ir ne. Nors jisai sako dviejuose savo įsakymuose, mylėk savo viešpatį ir mylėk savo artimą, bet kai tas turtingas jaunuolis prieina prie jo, ką jisai sako, ar tu laikaisi, sako, kodėl vadini mane geru? Sako, aš laikausi to. Sako, šaunuolis, tu gerai darai. Bet yra dar vienas dalykas, kurį tu turėtum padaryti. Parduoti savo turtą, aukoti vargšams. Jam buvo šokas, jis buvo labai turtingas. Ir tada ta žymioji frazė, turtuoliui labai sunku įeiti į Dievo karalystę. Labai sunku su čemodanais įeiti. Taip. Labai sunku. Neįmanoma. Reikės palikti čemodaną. Kaip vienas brolis sako, va, pamokslavau čia kažkurioje bažnyčioje, jisai sako, žinai, karste nėra šitų kišenių. Ir priekabos nėra. Nes nieko neįsineši. Koks tu gimėjai, toks tu išeisi. Koks aš gimiau, toks tu išeisi. Bet dabar žiūrėkit. Žodis įstatymas šventam rašte turi keletą reikšmių. Plačiausia prasme jis reiškia visą Seną testamentą, taip pat gali reikšti 10 įsakymų, apeigas, ceremonijas, kurių reikalavimo pagal Senąją sandorą. Kadangi Dievas davė jas Izraeliui, jos buvo jo įstatymo dalis. Jei senoji kunigystė, kaip iš čia sako, panaikinamas ir jai taikomas įstatymas. Teisusis gyvens aukomis, kurios ne aš ir darys kažką tai. Ne, teisusis gyvens, sako, tikėjimu. Bet paklausykit,
Kokį standartą iškėlė mūsų Viešpats Kalno pamoksle? Dievo moralės įstatymas atsispindi ne tik 10 įsakymų, bet ir visame Senajame testamente. Jis yra jo paties prigimties dalis ir todėl negali pasikeisti. O naujojoje sandoroje Dievo teisingumo standartai jo tautai yra įtvirtinami, o nesumažinami. Jau nekalbant apie jų atsisakymą. Tai ką dabar viską galima daryti? Ne. Ne. Yra Dievo moralės įstatymas. Jei svetimavimas, vagystė, sukčiavimas, geidulys buvo blogi pagal senąją sandorą, jie yra blogi ir pagal naująją sandorą. Kalno pamoksle Dievas laiko mus atsakingais ne tik už savo veiksmus, paklausyk, bet ir už savo ketinimus. Prisimint, kai jisai sako, kaip žmonės vadindavo nuodėmę. Jeigu tu supaleistavai, tai reiškia tikrai tu nusidėjai. Ką Jėzus jisai moko, mato 5:21-8, visas Kalno pamokslas. Sako, jeigu tu geidulingai pasižiūrėjai, tu jau nusidėjai. Ar standartai išaugo ar sumažėjo? Suprantat? Bet čia yra širdies dalykai, čia yra gyvenimo su Dievu dalykai. Taigi apeiginis įstatymas, aukojimo sistema buvo panaikintas. Aukų nebereikia. Kaip mes velkam tas aukas ir norim prieš Dievą būti geresnis. O jisai sako, tikėk. Aš atleidau tavo kaltės, ką tu man gali duoti? Ką tu man gali nešti? Ką? Padėk. Dabar koks įdomus dalykas, paklausykit. Tai buvo pirmoji bažnyčia, ankstyvoji bažnyčia. Jūs galite biškį dar? Trečdalį dar buvo. Matot, aš atostogų išeisiu greitai. Aš noriu pamokslauti. Kas buvo pirmoji bažnyčia? Žiūrėkit, kai kurie žydai atėjo įtikėję Kristų, jau tikri tikintieji. Koks buvo jų mąstymas? Jų mąstymas, prisimenat, kai aš sakiau, kaip įstatyme parašyta. O įstatyme buvo parašyta taip. Jeigu tu esi Dievo, tu turi būti apipjaustytas. Pavyzdžiui. Suprantat? Ir buvo tas konfliktas. Tarp Paulius buvo siunčiamas, žodžiu, ten Barnabas, kiti apaštalai buvo siunčiami į pagoniškas vietas. Žydai kai kurie reikalavo, ne tik reikalavo iš tų naujai įtikėjusių, tai jie jau buvo, aišku, apipjaustyti 8 dieną, bet reikalavo taip pat iš pagonių, buvusių pagonių, dabar krikščionių, kad jie būtų ką? Apipjaustyti ir kad jie gyventų pagal įstatymą. Kas tai yra? Tai yra tai, kad visas tas įstatymas kartu su jais ir vilkosi. Suprantat? Ką kalba čia dabar apaštalas? Jis sako, jeigu, sako, keičiasi kunigystė, nebereikia aukoti, nebereikia atnešti aukų viešpačiui, nebereikia kažkokių darbų daryti, sako, keičiasi ir įstatymas. Keičiasi ir įstatymas. Ir žinot, aš paėmiau vieno autoriaus, kaip, jeigu bus laiko, paskaitysiu arba prie stalo paskaitysiu, kokias apeigas turėjo atlikti kunigai. Niekada nenorėčiau būti. Niekada. 4 drabužiais apsirengę. Žodžiu, ten, kažkas tokio. Ačiū Dievui už Jėzų Kristų, kuris atėjo mūsų išlaisvino, kuris atėjo iš tikrųjų atpirko mūsų kaltes, mūsų nuodėmes ir pasakė vienintelį dalyką. Tikėk visą savo širdimi. Mylėk mane. Ir aš būsiu su tavimi. Aš tave mokinsiu, aš tau rodysiu. Galatams 3:1, 3 eilutė, jisai kalba būtent apie tuos, kurie ragino, apie žydus, kurie ragino bažnyčioje, kurie ragino, kad ir pagonys būtų apipjaustyti. Ir aišku, pavyzdžiui, Paulius Timotiejus apipjausto ir sakysim, grinai prieš žydus, grinai dėl žydų, ne dėl to, kad tai yra pagal naują įstatymą. Naujas įstatymas tų dalykų iš vis nereikalauja, jis reikalauja, kad mūsų širdis būtų apipjaustytos. Suprantate? Tokius žmonės vadindavo bažnyčiai pirmais laikais judaistais. Ir jie labai kamavo ankstyvai bažnyčiai. Pastoviai konfliktas buvo. Nereikia taip. Dabar ateina, pavyzdžiui, pas mus pravoslavas katalikas ar dar, ten sakysim, iš kitos bendruomenės. Ir ką jisai? Jisai atsineša tai, ko buvo mokomas. Tai yra normalus dalykas, ar ne taip? Jeigu tai buvo ne pagal šventą raštą, tai mes susidursime su tais dalykais, kaip ir susidūrė pirmoji bažnyčia.
Jie sakė potencialiems tikintiesiems ir net nežydų krikščionims, kad čia privalo būti apipjaustyti, aukoti šventykloje ir laikytis visų nustatytų žydų įstatymų bei ritualų. Paulius griežtai pasisakė prieš tokius judaizuojančius krikščionis savo laiškose. Galatams 3 skyrius 1 eilutė. Paklausyk. O neprotingi Galatai, jisai kreipėsi. Kas jūs, kuriems akivaizdžiai buvo nupieštas Jėzus Kristus, tarsi jūsų akivaizdoje nukryžiuotas, apkerėjo, kad nepaklūstumėte tiesai? 3 eilutė. Nejaugi jūs tokie neprotingi, kad pradėję dvasia dabar užbaigsite kūnu. Vat kūnas visada jisai su dvasia kovoja, jis nori imti tą viršų. Ne, žiūrėk, tu neteisingai čia pasielgiai. Reikia kažką tai tokio pagal įstatymą padaryti. Nors tau nebesako žodžio įstatymą, bet žiūrėk, tave jau klibina. Galatams 4:9 jisai sako taip. Bet dabar pažinę Dievą, arba tiksliau sakant, Dievo pažinti, kaipgi galite grįžti prie menkų ir vargingų pradmenų, kuriems ir vėl norite vergauti. Ir aš stebiuosi, kaip žmonės grįžta, pavyzdžiui, į tą pačią katalikybę. Aš nesakau, kad tarp katalikų tikrai pažįstu tikinčių žmonių. Gyvai tikinčių žmonių. 4 lanko mūsų Biblijos studijas. Ačiū Dievui. Kodėl lanko? Todėl, kad nori pažinti viešpatį. Todėl, kad artinasi prie viešpatės. Ir galbūt vienas iš tų dalykų, mano širdies visada troškimas buvo, kad žmonės ne į bažnyčią ateitų, ateitų visų pirma pas Kristų. Kai ateis pas Kristų, ateis ir į bažnyčią. Arana. Dievas visada atves. Dievas visada atves ir parodys, kur tau yra geriausia vieta. Galatams 5:6 jisai sako taip. Nes Kristuje Jėzuje nieko nereiškia nei apipjaustymas, nei neapipjaustymas, bet tikėjimas veikiantis meilė. Prisimenat Atsimainimo kalną? Petras sako, šventas Petras sako, Jėzau, atėjo Elijas, atėjo Mozė, jie matė Jėzų, Jėzus buvo šalia, bet jie matė Mozę, Eliją, jie kalbėjosi. Sako, kaip čia faina, kaip čia gera, pasistatykim palapinę. Ir balsas iš dangaus sako tokį dalyką. Štai mano sūnus, jo klausykite. Žydams, hebrajams irgi taip pat. Ir mums, štai mano sūnus, jo klausykite. Sekite ne įstatymu, sekite ne kažkom religiniam dogmom. Aš visada stebiuosi, kaip žmonės pažinę gyvąjį Dievą vėl grįžta prie įstatymo darbų. Man tai, nepažino, reiškia Dievo. Kaip taip gali būti? Kaip tu gali nuo gyvojo Dievo eiti į religiją, vėl eiti į tas aukas, atnašas, vėl daryti kažkokius tai darbus. Tai ką, nereikia darbų daryti? Aišku, kad reikia. Tikėjimu, rame, iš meilės, norėdamas Dievui patikti. Tik jo klausykite. Jo klausykite. Be visiško apsivalymo, be nuodėmių atleidimo negalima susitikti su Dievu. O įstatymas, įstatymas ką? Labai griežtas buvo, prisimenu, 613 įsakymų. Kai kuriem 10 nepavyksta įvykdyti. 613. Ar įmanoma tai padaryti? Man nepavyko, bet ačiū Dievui, jis mane išgelbėjo. Dabar kalbėkime apie 3 pamokslai. Atsiprašau, bet. Juk aišku, kad mūsų viešpats kilo iš Judo giminės, apie kurios kunigystę Mozė nieko nėra kalbėjęs. Žiūrėkit, kaip yra įdomu. Jėzus, reiškia, kaip Arono kunigystė ir levitai buvo skiriami. Prisimenat, mes kalbėjome pagal kilmę. Jeigu tu gimėjai toj giminėj, tu gali būti kunigu. Melchizedekas nebuvo tokių. Jėzus irgi nebuvo, sako, iš Judo giminės. Kai tu pažiūri tą Judo giminę, ten vagis, paleistuviai, žodžiu. Tokie va, bet jie mylėjo viešpatį, ieškojo viešpatės, jie jį surado. Judas visada buvo Dievo širdį. Kai Izraelis nusidėdavo, Judas kai nusidėdavo ir Izraelis nusidėdavo, sako, Izraelį aš tave tai duosiu tau. O Judas sako, aš kažkaip dar globosiu ir taip toliau. Iš Judo giminės.
Tai dar labiau paaiškėja, kai iškyla kitas kunigas panašus į Melchizedeką, tapęs kunigu ne kūniško įstatymų įsakymu, bet nesibaigiančio gyvenimo jėga. Štai ko mes tikime. Mes tikime, kad jisai duoda gyvenimą. Ne įstatymą, ne kažkokius pančius ant mūsų galvos, bet jis duoda gyvenimą, amžiną gyvenimą. Amžiną gyvenimą. Ar amen? Nė vieno amen. Amen. Juk jis liudė, tu esi kunigas per amžius Melchizedeko tvarka. Šitai dėl savo silpnumo ir bergždumo atšaukiamas ankstesnis įsakymas. Įstatymas juk nieko nepadarė, tobulo ir įvedama tvirtesnė viltis, kurią priartėjame prie Dievo. Kas ta viltis? Tai yra Jėzus. Kas ta viltis? Tai yra mūsų viešpats, mūsų gelbėtojas, mūsų ganytojas. Tobulas kunigas, 7 skyriui 15-17 eilutės jis sako taip. Tobulas kunigas pats pasirodo. Žiūrėkit, Melchizedekas atėjo iš nieko. Jėzus atėjo tėvas danguje. Jina Marija buvo apglėbta šventosios dvasios, šventoji dvasia nusileido ir jinai tapo nėščia be vyro. Tu gali paaiškinti šitą, aš ne. Jeigu gali, tai pasikalbėsim. Pasirodo kunigas, kuris ateina pats. Vertimas yra, reiškia, apie kunigo iškilimą, jisai skamba taip. Šią frazę iškilimas arba tobulumas galima išversti taip, kad ateina kitas kunigas pats. Pats ateina. Suprantat? Jeigu vieni buvo, tie levitai buvo paskirti pagal kilmę, tai jisai ateina pats. Tai kaip jau minėjau, reiškia gimimą iš mergelės be žemiško tėvo. Jis pasirodė, taip sakant, iš niekur. Mūsų viešpas, atrodo, atėjo iš niekur. Mes žinom, iš kur jis atėjo iš dangaus. Bet jis atėjo ne iš kūno, jis atėjo iš Dievo, jis atėjo iš dvasios. Arono kunigai galėjo teikti, kad yra kunigai tik dėl to, kas buvo jų tėvai. Tačiau Jėzus Kristus turėjo šią teisę dėl to, kas jis yra. Jis yra viešpats. Ankstesnės tvarkos kunigams nustatyti standartai buvo susiję tik su fizinė puse. Žmogus galėjo gyventi nešventą gyvenimo būdą. Svarbiausia, kad jis būtų iš tos giminės. Žinot, kiek buvo iš viso? 142 reikalavimai, norint tapti kunigu. Negalėjo būti ten. Kam yra įdomu, galėsiu tą pasakyti kunigų knygoje, man atrodo, 8 skyrius, kur viskas aprašoma. Jis negalėjo būti raišas, negalėjo būti luošas, negalėjo sirgti, negalėjo žodžiu. Jis turėjo būti fizinė prasme, sveikas, tobulas. Jo? Ir atitikti, bet sako, nebuvo jokių moralinių ar dvasinių reikalavimų, kuriuos jie turėjo atitikti. Jų tarnystė neturėjo nieko bendro su jų charakteriu, gebėjimais, asmenybė, šventumu. O mūsų Mesijas, mūsų viešpas, tas, kuris atidavė save už mus, jisai buvo ir kunigas, ir karalius. Ir kai Jėzus atveda mus į Dievo tėvo akivaizdą, jis atveda mums amžiams. Romiečiams 8 skyriui mes skaitom tokį dalyką. Nieks negali tavęs atitraukti nuo ko? Nuo Dievo meilės. Niekas. Aišku, nebent tu piktžodžiausi šventai dvasiai. Vienintelis dalykas, kurį šventas raštas mums rodo ir kuris yra paliktas. Taigi 18-19 eilutės yra šito teksto kulminacija. Aroną pakeičia Jėzus Kristus. Dievas panaikina tai, kas sena ir netobula, ir pakeičia tai nauju ir tobulu. Panaikinimas reiškia kažko nustatyto atmetimo, sandoros, pažado, įstatymo, taisyklės panaikinimo. Tas yra įdomu, sako, mes esame Abraomo vaikai. Abraomas negyveno pagal įstatymą, jis gyveno tikėjimu, dvasioje ir tiesoje. Jis nepažino įstatymą. Bet moralės įstatymas Dievas jam įkalbėjo, Dievas jam jį įdėjo. Visi aukojimo ir apeigų sistemos atributai buvo panaikinti, anuliuoti. Prisimenatume, kažkas klausė, sako, tai ką dabar, kaip tie žydai aukoja, neaukoja, ir aš susimaščiau. Ne, jie nebeaukoja. Jų pabaiga atėjo 70 metais po Kristaus, kai buvo sugriauta šventykla.
Jie nebeturi. Štai kodėl tie įstatymininkai laukia, kada jie bus atstatyta šventykla. Kada galima bus aukų atnešti. Kada galima aukoti bus. Nors pasakyta, kad pats Mesijas jisai ateis. Taip jie mano. Bet iš tikrųjų jis jau atėjo. Reikia juo tik tai tikėti. Senoji sistema galėjo atskleisti nuodėmę ar tam tikrų būdų uždengti nuodėmę. Tačiau ji niekada negalėjo pašalinti nuodėmės, todėl pati turi būti panaikinta. Ji nesuveikia jokio saugumo, jokios ramybės. Žmogus niekada negyveno su švaria sąžine. Tačiau Jėzaus Kristaus kunigystė pavertė realybę viską, ko tikėjosi Izraelis. Jis suteikė prieigą prie Dievo Tėvo. Tai, ką šventieji matė iš tolo, 1 Petro 1:10-12, nebeskaitysiu. Tai, ką jie matė iš tolo, išgelbėjimą jie matė iš tolo. Jie nebuvo visiškai tikri dėl jo ir dėl saugumo, kol neatėjo pats Jėzus Kristus. Štai kodėl ir pasakyta, sako, įvedama kokia viltis? Tvirtesnė viltis. Tvirtesnė viltis. Jeigu tu pažįsti Jėzų Kristų, tu gali... Štai kodėl jisai sako, džiaugtis gyvenimu. Man tai bloga, tu sakai, džiaugtis gyvenimu. Apaštalė, Filipiečiams laiške, ką tu čia pasakoji? Džiaugtis gyvenimu. Kodėl? Todėl, kad tu Jėzų pažįsti. Suprantate? Todėl, kad jis yra mūsų viltis. Jis yra mūsų gyvenimas. Galima su Romiečiams 8:15, su apaštalu Pauliumi taip ir pasakyti. Aba tėve, mes turime prieimą prie viešpatės. Ar ne taip? Ar jūs turite prieimą prie viešpatės? Hebrajams 10:19-22. Baigiau. Kas norės, paskui dar. Artinkime su tyra širdimi ir giliu. Turėdami didį kunigą Dievo namams, Jėzų Kristų. Artinkime su tyra širdimi ir giliu užtikrintų tikėjimu. Lakstymo apvalė širdis nuo nešvarios sąžinės ir nuplovė kūną švariu vandeniu. Išlaikykime nepajudinamą vilties išpažinimą, nes ištikimas tas, kuris pažadėjo. Amen. Ištikimas tas, kuris pažadėjo. O prieš tai jis dar sako, aš per mažai ten paskaičiau. Taigi, broliai, dėl Jėzaus kraujo galėdami drąsiai eiti švenčiausiai naujų ir gyvų kelių, kurį jis atvėrė mums per uždangą, tai yra savąjį kūną. Ir turėdami didį kunigą Dievo namams, artinkimės prie jo. Mes esame išlaisvinti, broliai seserys, iš nuodėmių amžiams. Niekas tavęs negali kaltinti. Taip, mes nusidedam. Taip, mes kol turim šitą kūną, dėja. Bet iš kitos pusės mes visada galim pas jį ateiti, mums nereikia kažkokių aukų atnešti, gerų darbų padaryti, kad geriau jaustis prieš jį, prieš žmonės ir taip toliau. Ne. Mums reikia tiesiog jo tikėti. Jėzus Kristus suteikia žmogui prieigą prie Dievo. Kas trukdo žmogui pasiekti Dievą? Tokį klausimą galima užduoti. Yra du dalykai - baimė ir nuodėmė. Jei žmogus bijo Dievo, jis negali jaustis patogiai jo akivaizdoje. O Jėzus Kristus atėjo ir nugalėjo baimę. Atėjo parodyti žmonėms Dievo Tėvo meilę ir išlaisvinti juos iš šios baimės. Dievas nori, kad grįžtume namo ne tam, kad mus nubaustų. Laukiu, kada tik tai tu grįžti. Bet tam, kad mus priimtų į savo glėbį. Amen. Antras dalykas, kas trukdo Dievą pasiekti žmogui. Nuodėmė. Jėzus Kristus ant kryžiaus paaukojo tobulą auką, atpirkdamas nuodėmę. Baimės nebėra, nuodėmė nugalėta. Dabar kelias pas Dievą atviras visiems žmonėms. Visiems. Amen. Viešpatie, tikrai dėkojame tau iš to žodį. Dėkojame tau, kad tu per šventą raštą, per savo žodį parodai mums, Viešpatie, tą tikrą kelią pas tave. tą tikrą gyvenimą Viešpatie, tą tikrąją auką, kuri buvo paaukota vieną kartą ir visiems laikams, tai yra savo sūnų Jėzų Kristų. Mes dėkojame tau Viešpatie už tai, mes dėkojame tau, brangi šventoji dvasia. Baimės nebėra, nuodėmė nugalėta, kelias yra atviras, uždanga plyšo. Mes turim kelią pas savo tėvą, su kuriuo susitiksime amžinybėje. Dėkojame tau Viešpatie už tai, Jėzaus Kristaus vardu. Amen.